tiesų apie 85 procentai čia yra pušynų. Tai mes labai matome gerai Palangą, todėl kad Palangą labai daug kas myli. Palanga iš tikrųjų yra tas miestas, kur per 3 metus gyventojų skaičius padidėjo 1000 gyventojų. Tai yra pirmas Lietuvoj miestas, vienintelis pagal savo gyventojų skaičių, kad taip gyventojų skaičius padidėjo. Mums yra džiugu, kad žmonės, jaunos šeimos iš sostinės kraustosi į Palangą gyventi dėl čia esančios infrastruktūros, dėl gamtinių išteklių. Šiuo metu gyvena 18,5 tūkstančių gyventojų, taip pat mes šiuo metu turime 1000 ukrainiečių, tai iš viso 19,5 tūkstančių gyventojų gyvena pastoviai. Praėjusiais metais buvo toks pasiektas savotiškas rekordas, tai sulaukėme 1,2 milijono turistų per metus. Ir tas skaičius nuolat auga. Komanda užsibrėžusi tikslą, kad rekonstruoti be abejo Tiškevičių visą paveldą. Tai iš esmės tas įvyko per 11 metų, atstatėm kurhauzą, kuris puikiai šiuo metu veikia. Yra koncertinės salės, jame vyksta apie 200 kultūrinių renginių. Toliau rekonstravome jau sukiužusią vilą Anapilis, kuriame įkūrėme kultūros muziejų, rekonstravome žymiausią Birutės parką, Gintaro rūmus, visus iš pagrindų. Na, iš tikrųjų, mes manome, kad tas paveldas ir yra toks traukos objektas, nes čia Palangoje alsuoja Tiškevičių dvasia. Mes turim muzikos mokyklas, mūsų švietimo sistema Palangos yra trečioje vietoje Lietuvoje, po Vilniaus ir Kauno. Tai labai tikrai lenkiu galvą mūsų pedagogams, mūsų vaikams, kurie labai gerai išlaiko egzaminus ir be abejo tas potencialas, kada jie baigs tolimesnę karjerą, grįš visi į Palangą. Per pastaruosius metus pastatėme daug naujų objektų po stogu, tai yra ir mūsų moderni sporto arena, modernus baseinas, kurį daug lanko, daug užsiėmimų nemokamų, yra būtent jaunai kartai, kuri gyvena Palangoje sporto srityje. Tas unikalus mūsų dviračių takas, kur dabar, kaip juokauju, daugiau žmonių sutiksi negu Basanavičiaus gatvėje dviratininkų, nes iš tiesų žmonės sportuoja, žmonės gyvena sveiką gyvensinos būdą. Mes sakom, kad Palanga nebeturi sezoniškumo, iš tikrųjų taip ir yra, nes žmonės investavė į savo antrąjį būstą, kurie iš tiesų baigė darbus penktadienį Vilniuje, Kaune ar kitose Lietuvos miestuose ir atskuba į Palangą pasidžiaugti tuo savaitgaliu. Ir nesvarbu, koks tai būtų sezonas. Ar tai sausio mėnuo, ar tai kovas, ar tai balandis, neturi jokios reikšmės. Čia naudojasi visom paslaugom. Kalbu apie koncertų sales, apie čia vykstančius renginius, apie spa centrus, apie maitinimo įstaigas. Na, jos praktiškai yra užsipildžiusios ir pilnos. Dabar Palanga plečiasi į Šventosios pusę. Tai yra būtent ten laukai, prie oro uosto, Nebrisetos pusė. Manau, kad po 5 metų mes turėsim tokį susijungimą su Šventaja, nors mums ir priklauso Šventoji. Ir ta plėtra sustos realiai, ta prasme, nes čia centriniai Palangoj praktiškai tos plėtros nėra. Tie tik tai statiniai rekonstruojasi, kurie gal buvo sovietinių laikų jų yra rekonstruoti, arba kažkokie buvę statiniai. Čia esu gimęs, augęs, nebuvau 2 ilgiau mėnesių išvažiavęs iš Palangos per visą savo laikotarpį ir gyvenimą. Čia baigiau mokslus, didžiuojuosi to ir labai džiaugiuosi, kad šita unikali teritorija, kuri kvepia pušynais, kur čia girdimas jūros ošimas, kur alsuoja Tiškevičių dvasia, yra Palanga, būtent Palanga. Palanga tai miestas, kuris kvepia pušynais. Dar esu girdėjęs, kad Palanga turi baltą kaip sniegas mėlį ir kad čia būtent aura labai gera yra. Užprogramuota aura, kad žmogus gali atvažiuoti, pailsėti, išsimiegoti stebuklingai ir išvažiuoti jau pailsėjęs.